kartą sveiki visi krepšinio aistruoliai. Mes ir vėl Alytaus sporto ir rekreacijos centre. Alytaus Dzūkija, Kėdainių Nevėžis, OptiBet. Štai čia stambiu planu rodoma. OptiBet krepšininkai. Maranitovičius visiškai laisvas, 3 taškai atidaro. Pataiko Niukirkas, tai yra patikrinti metikai. Matėme ir Betsafe LKL rungtynėse su Jonavos IBet. Čia 2 taškai skaityti. Puikiai proga, kurios dabar neišnaudoja Dzūkija. Adamas Lapeta ir antra galimybė Arnitovičiui ir dabar jau jie serbas pasinaudoja. Jau trečiai savo kamuolį, o Kuksikas liko su Niukirku. Labai susikoncentravo į pagalbą. Vaidas varžovą. O čia duala. Iš viršaus kala kamuolį į Alytaus Neptūnui. Tokia turbūt nesėkmingiausia kol kas Lietuvos komanda yra. Persekėjo Marių Valinską. Murauskas iš 3 taškų zonos. Drąsiai, taikliai. Drąsiai čia tikrai. Susikeitė ginamaisiais Kėdainių krepšininką Ranitovičius iš 3 taškų zonos. Koks pasyvus, Richardas Kuksikas. Nieko nesusikūrė Alytiškiai. 5 sekundės atakai ir Frajus vėl pataiko iš 3 taškų zonos. Na, Čižauskui atmestas kamuolys. 4 sekundės sila iš vidutinio nuotolio per Adamą Lapetą. Tokius metimus mėgsta išmesti. Nevėžio krepšininkų gynyba, kaip ir sakė Vytenis Čižauskas prieš antrąją mačo dalį, mus apibėga senukai. Mes žymiai jaunesni ir du krepšininkai prie Furmanavičiaus. Suranda laisvą Lukauskį. 3 taškai. Kas jaunesnis Darylas Duala. Čia geras Lukauskio perdavimas, tanką pramiegojo ten. Gerėjant į žaidimą. Kuksikas negavo ten progos atakuoti krepšį iš toli. Čia geras perdavimas ir... Kirko drąsa stebėtina. Čia Pukaitis ištraukė kamuolį. Furmanavičius! Abramo Canka ieško komandos draugų, Marius Valinskas. Paliko už nugaros Niukirką, metą pas iš vidutinio nuotolio ir pataiko Marius Valinskas. Kuksikas kaip ir visa Kėdainių ekipa. Taip. Daug kalnelių, daug pakilimų ir nusileidimų. Niukirkas užbaigs ją pats dabar, ne? Visgi atlieka perdavimą. Čia puikiai po krepšiu įkirta Martynas Zigmantavičius. Tą daro Justas Furmanavičius. Netaiklus metimas. Justui Furmanavičiui leidžia mesti iš toli šioje rungtynių stadijoje. Kėdainių su Čepukaitis po krepšiu su Canka. Kamulio negauna. Zigmantavičius dar kartą įsidrasino mesti iš toli, o po krepšiu. Jeigu dar ir krepšimės, o ir metą. Netaug trūko čia dar Amarui Sylai. Aidė finalinė rungtynių sirena 81-66.